prieš 10 mėnesių čionais atplaukiau, tikrai neįsivaizdavau, kad net nepraėjus metams aš vėl grįšiu į tą pačią vietą, grįšiu į Belgradą, kur atvažiavau, atplaukiau visą sukepęs, jau nuirklavęs, daugiau nei 1500 kilometrų, jei neklystu. Dabar net neatsimenu, koks buvo kilometražas, atsimenu, kad buvo velniškai karšta, taip pat kaip ir šiandien, todėl tik tais vakare išėjau į lauką, dabar jau po 9, vyrukai darosi vakarienę, pagalvau, reikia pasinaudoti progą, kai atvėso oras, tai keista dar būčia nais po 10 mėnesių, net metams nepraėjus, jau ruoštis kitam nuotykiui. Nors iš tiesų, va, kai palikau šitą vietovę, kai palikau Belgradą, su Ryčiu ir pradėjome diskutuoti apie būtent va tokią kelionę. Žinoma, planas buvo iki Nordkapo keliauti ir ištyrinėti Norvegijos šiaurę, pamatyti Lofotenus ir panašiai. Na, bet dėl COVID-o teko apsiriboti Balkanais, bet turbūt niekas, ne vienas iš mūsų neliūdi dėl to, nes tikėtina, kad bus įdomios šalis. Ir grįžus čionais po 10 mėnesių, matai, kad tas upės gyvenimas nelabai kuom pasikeitė. Vieni žvejoja, kiti vaikšto pramogauja, o saulutė ten pat, kur leidosi, ten ir leidžiasi. Faktas tas, žinoma, dėl COVID-o dabar yra truputį lengvesnė situacija lyginant negu tada, kai aš atplaukiau. Tada buvo truputį griežčiau, dabar vėl viskas laisvėje, net ir Serbijoje. Bet mes dar tos laisvės labai nejaučiame, nes šiandien taip pat sukontaktavom su Darko, tai paruošė mums jau kaip ir įrankių komplektą. Dokumentus jau dalį dokumentų mėlynos jūgo sutvarkė, dar reikės raudonos sutvarkyti. Sakė, raudona jūgo kažkokias kelias detales pakeitė taip pat. Ir jau kaip ir šinėkėjo, kad šiandien turbūt, kad atsimsime pirmąją siuntą, kurios yra 6 dėžės. Bet skambutis buvo diena, dabar jau 9 valandas vakaro ir kažkaip niekas nieko neįvyko. Tai dar sėdime su tais pačiais rūbais, bet šiandien jau sėkmingai mums pavyko įsiskalbti. Tai kaip ir vakar sakiau, kaip ir šiandien, dar įstrigę. Ir vis tas pats žodis. Nu, rytoj kažkas turėtų paaiškėti. Aišku, nereikia galvoti iš vienos perspektyvos. Aš iš savo perspektyvos atostogauju. Man tikrai malonu čia būti. Klimatas fainas, šilta, gražu. Miestas irgi atsigavęs, bet iš kitos pusės jau norisi leistis į kelią, norisi kažką naujo patirti, pamatyti, pafilmuoti. Ta pat ir vaikinai jaučia. Tai turint omeny, kad yra ribotas laikas. Mes va su Renaldu galėtume ilgiau leisti turbūt šitai kelioniai prasilėkti, bet visgi Ignas ir Rytis turi truputį jau darbelių rūpjūčio mėnesio pradžioje. Tai bet kokį atveju rūpjūčio pradžios turime grįžti į Lietuvą. Kaip komanda, visi keturi neįsiskirti. Tai nesinori čia labai irgi užstrikti šitam butelį. Na, kaip patys pastebėjot, kamera man jau sutvarkyta. Garsas geras, turėtų būti geras, bent kažkiek. Zoomas taip pat geras. Bet kai vakar susitikom su tais amerikiečiais, vienas iš jų turėjo Sony ZV-1, kurį aš jau testavau Lietuvoje, būdamas prieš Čilę. Viskas gerai su ta kamera, tiesiog kai naudoji crop, ne crop funkciją, bet kai naudoji active mode, kuris stabilizuoja vaizdą gan tikrai neblogai, jisai apkarpo biškį vaizdą, kas nėra malonu. Bet tas amerikietis prisidėjęs yra prisimontavęs ant viršaus to mailinukės papildomą lenzę, kuri praplatina ir vėl gaunasi geras vaizdas, stabilus vaizdas su geru garsu ir su geru autofokusu. Tai iš tiesų visi trys komponentai, ko man reikia, tai tikėtina, kad mano sekanti kamera jinai ir bus, Sony ZV-1, nors dabar jau yra kalbos, kad išleis naują,
antrą versiją, tai turbūt reikėtų išlaukti antrosios versijos. Bet kokiu atveju tai yra jau ne sisteminis fotoaparatas, o muilinukė, power shotos, tai bus kur kas lengvesnė kamera. Ir vis tiek aš tą kelionę jau planuoju daryti vėl dviračiu. Tai dviračiu keliaujant man tikrai būtų kur kas patogiau negu su šitu Fuji XS10. Nes šiandien dar kaip tik sukontaktavau su savo bičiuliu ir pasiklausiu, kaip vyksta mano dviratuko surinkimas. Nes noriu susirinkti surlį dviratį, bet kadangi aš intensyviai nebūnu Lietuvoje, tai gavau kontaktus žmogaus, kuris ne vieną surlį yra surinkęs, tai sakė, kitos savaitės bėgė jau duos žinoti, ar gaus rėmą, ar negaus, ir tada pagal rėmą rinks kitus komponentus. Tai jau norėtųsi susirinkti surlį ant vasarėlės galo, žinoma, kuo greičiau, tuo geriau, bet vasaros galas, sakyčiau, būtų jau kaip ir riba, kad jau turėčiau visus komponentus, turėčiau gatvą dviratį, suspirkčiau tašiukos, viską ir tada ruoštis kelionį dviračiu. O kito laiko būtų faina pasimėgauti Balkanais. Na ne, katinė. Ieškai žuvytės. Jo, Dunojus tikrai labiau atsigavęs visa, visi barai, visa publika, kur kas gyvesnė negu prieš 10 mėnesių. Bet taip žiūrinti Dunojų norisi jau kito iššūkio su baidarėm. O, va, plaukia baidarininkai. Geras, kur kebrytė vart? To the Black Sea, ar čia nai šiaip savo vietiniai? Sunku labai pasakyti, iš toli nematau, kiek daiktų apsikrovė. Nes jeigu normaliai apsikrovė, iš karto aišku, kur plaukia. Aš kaip plaukiau iki Juodosios jūros, visi žinojo, kur tu plaukė. Nu, aišku, būdavo where you going, bet daugiausiai sakydavo to the Black Sea, atsakai to the Black Sea. Tai šitas faktorius visiems buvo aiškus. Na, kadangi dabar mano rekordas jau yra kaip ir oficialiai užregistruotas, dar čia buvo prieš kelias dienas su manim susisiekus Lietuvos rekordų knygą. Prašė atsiųsti video, nuotraukų ir panašiai, kad supildyti viską į website'ą. Na ir kad kita kelionė būtų dar ilgesnė, dar kažkaip įdomiau viską tą padaryti ir ilgiau faktas, tai turi būti jau nebedunojus. Su baidarė turbūt jau sekanti kelionė tokia rimtesnė bus Misuris. Misuris yra oficialiai, neklystų, 3700 km. Bet jeigu dar pridėtume Mississippi, į kurią įteka Misuris, galima, manau, net pasiekti ir 5000, gal net ir dar daugiau kilometrų. Tai manau, čia nais ir būtų, kas liečia baidarės projektą, čia faktas ne kitais metais, bet kas liečia baidarės kelionę, tai būtų, manau, šitos upės. Šitas žemynas, Šiaurės Amerika. Nu, bet reikia iki to dar truputį dagyventi. Ir kitų kelionių įgyvendinti. Nu, mašiniukai. Gal pardavinėja kažkyra. Varti. Kažkas užrašyta. Jo, atrodo, pardavinėja. Gers. Taip pat gavau nemažai klausimų. Žinau, kad prie tam vloge, dabar man dar tas vlogas keliasi, bet šiaip iš anksčiau jau daug gavau klausimų dėl šitų būsimų jugo, ką darysime po kelionės. Tai kaip ir minėjau, jeigu pavyks jas išsaugoti ir nesubirėsime kelionės metu, tai idealiausias planas yra grįžti su jom ir bent vieną ant savęs, tai tikrai aš prisiregistruosiu ir bus tai mano pats pirmasis automobilis, nes aš niekad neturėjau automobilio. Ir jo, niekad neturėjau automobilio.
Tai va, Jugo būtų mano pirmasis automobilis, o parduoti tai tikrai neplanuoju. Tai noriu pats turėti va, tokį mažylį. Mažylis, kuris senesnis už mane. 91 metų. Aš tai 94. Jūs net neįsivaizduojat, kaip čia nais karštų. Šiltnamis. Šiltnamis. Nu, Igna šiandien pasistengė. Kad aš nesistengiu. Šiandien ypatingai pasistengė. Turim čili troškinuką. Truputį čili. Bet sakė, trūksta druskos. Tikėtina. Paragausiu. Man druskos nelabai reikia, aš neišrankus. Kalfo. Ką žinau, nu gal biški druskos. Bet šiaip gerai. Šiaip gerai. Va, prie Dunojaus dar yra judesiuko, pavalgėm. Geras troškinukas buvo, užkandau, galvau, blemačkį reikėjo dar eiti tą lauką, nes šiandien visą dienelę buvo prie kompo. Bet jau atsisiunčiau 120 dainų, tai neblogai, reikia dar tiek pat atsisiųsti ir būsiu visai patenkintas. Turėtų užtekti šitai vasarėliai. Vodai sega, nors ir miestas, bet vis tiek prie Dunojaus yra tų vodų. Sako Renaldas, kaip tu ištvėriai per Dunojų visą perklot ir su tiek vodų. Sakau, ištveri. Nu, ne visą laiką būna tų odų, taip kaip kada. Bet čia va medžiai viską lėja. Dunojus teka per visą Belgradą, tai odų vis tiek neišvengsi. Plius birželio pradžia, tai irgi ta odų pradžia irgi. Nu, yra tikrai žmonių, negali sakyti. Mūsų nauji namai, kurie yra toj pusėj, nuo senų namų, kurie yra anoj pusėj. Skirtumas, ką žinau, porą kilometrų. Nu, Vilniaus mastelė turbūt. Tik biškį kitaip išsimėdęs čia Dunojus. Su savo jį truputį perkerta. Savo labiau perkerta visą Belgradą. Tai yra Belgradas ir naujasis Belgradas. Bet žinant tai, kad 1999 metais, kas buvo prieš 22 metus, Belgradas buvo bombarduojamas Jungtinių Amerikos valstijų per Kosovo karą. Tai jiems Amerika yra priešai, o Rusai yra broliai, draugai. Tai kai taip pagalvoju visai, nes netrodo bombardavo. Tai irgi taip atrodo, kaip ir ta Serbija čia nuo Lietuvos nėra per toliausiai. Bombardavo 3 mėnesius. Ir vos tik tai sakė, rašė, kelios naktis buvo dienos nebombarduojamos. Jo, tai buvo bombarduojamas ir Belgradas, ir aplinkiniai miestai. Ir viskas tik tais dėl iškasenų. Viskas dėl kuro. Nu, dėl žemių, bet kur žemė, ten iškasenos. Tai visi karai yra dėl iškasenų, apskritai. Tai mes kėjom čionais vakar už vakar. Mieste tai matėm, kelti tokių namų apgriuvusių, paskui pasigulinam, pasirodo, tai yra nuo 99-ųjų, nuo bombardavimo, taip ir likė tie pastatai apgriuvę. Skaudi istorija pasirbus. Ką, nenoriu, kad čia visai mane susektų, reikia judėti. Pažiūrės, kas blogai. Da. Ja. Čia toj bus viskas geriau nei iš gamyklos. So, if your brother could check... Žiūrim ryčio video peržiūrą. Turite jau uploadinai ar čia tiesiog šiaip? Dar ne uploadinai? Uploadinai. Žodžiu, jo. Visi kūrėm. Aš čia šiandien jau įkėliau prieš porą valandėlių. Rytis dabar tik įkėlė.
Renaldas rytoj kels apie Serbiją ir Belgradą. Žodžiu, aš daily, rytis 2-3 video per savaitę, o Renaldas sakė pasirinktinai pagal tašką. Šį kartą buvo Belgradas, paskui kažkoks bus kalnas, kažkoks kelias, nu kažkokia įdomesnė vieta, apie ją surinks informaciją ir padarys konkretų vieną video apie tai. Tai žodžiu, kiekvienas skirtingai filmuoja, montuoja ir kelia. Tai gal tas ir gerai, nes tarpusavį nelabai kertamės. Gerai, merginos, laikas miegoti. Labą naktį, tėvai. Jau pirma, ne? Po pirmos.